dažniausiai pradėjom. Reikia to pripratimo vienas prie kito pajutimo. Nu, galvojau, žiūrėsim video, darysim išvadas po šitų varžybų ir būsim geresni dar negu šiandien. Trečią kėlinį tai buvo pravykę neblogai, pradėjo dviem tolimais metimais. Atrodė, kad gal pavyks perlauktus rungtynės, bet vėliau vėl panaši situacija buvo. Kažkaip perskubėjom, labai skubėjom, labai kažko norėjom ir nieko nesigavo. Gal dėl to biškai daug tos energijos, daug to noro ir viskas per daug greitai vyko ir nesigavo niekas, ką mes turėjom. Kokios gal esminės bedas išryškino iš tos rungtynės? Gynyba, padėjimas. Gynyba, pagalbos, kad turėjome stabdos pusės, kur nereikėjo padėti. Nu, gynyba, tai ir puolimas, per daug greitai, per daug darbas, išvadas, skubotas. Iš esmės tai toks ketvirtas langas, ar lieka kas nors iš tų ankstesnių langų, va, kai buvai pasijungęs rinktinį, ar vėl iš naujo? Vienam langė buvo. Jo, vienam paskutiniam, bet tai iš esmės ar viską iš naujo, viską iš naujo reikia dėliotis, ar kažkas tai kažkokie dėlinėjai? Yra iš senų. Kaip sakant, senų dėlinių yra, nėra taip sunku, bet vis tiek reikia pripratimą. Nes ir prisijungia kiti žaidėjai, kur neršiau su jais, ir vėl viskas reikia pajusti ir jiems kitą. Kiek naudingos tokios repeticijos su Latvijos, kurie žaidžia tokią rizikingą krepšinį, paremtą tritaškiais, o jūsų varžovai bus visiškai kitokio, pradžiui, ypač kroatai? Vis tiek pirmas varžybos, kai mes kaip susirinkę, vėl gerai pasižiūrėti, kur mes sakykime sveiki esame. Taip, bet jie pasiruošė mūsų varžovams.